gausiai susirinkome ateiti ir sveikinti su šeimos švente. Pavasaris mus džiugina savo žaluma, kvapniaisiais įvairiais spalviais žiedais, nušniokštinčių gaivių lietumi. Tarsi lietaus lašeliai, tuoj subėgs visi vaikai, po jos paties Emilija ir Aitvaras. Mielos mamytės, brangūs tėveliai, pradedame palydavimų koncertą. Jums patinkančias dainelės, šokius, eilėrašius, išpildys vaikų grupė lašeliui. Vaikučiai jau paskelbė pageidavimo koncertą, taigi prašom, pageidaukit. Dainelė lašeliukai. Ar mes mokam tokią dainelę? Pageidaučiau eilėrašio mamytei. Kaip
Ir norėčiau, kad lašelių grūdų
grupę padainuotų mums dainelę namai. Mokam, yra apie namus, taip? Visi turim namelius, namelius turi ir vaikučiai, ir virtuvė, ir dramblys. Mano mamytė eilėraštį pagėliaučiau. Norim pasiklausyti dainelės ir vyrė.
Ir šitą mokam, kiek mes visko mokam.
pageidavimus išpildė visus? Niekas nebėra. Dabar norėtume pakviesti visus į bendrą šokį suktinėlį. Dėkite, pasikvieskite savo tėvus. Jūs manite, senelius. Mama, negu tai teikia. Mama, tu man. Šiandieną